Sveiki, esu Eurokos parduotuvės pardavėjo konsultantė Sandra. Noriu pasidžiaugti, kad Eurokos parduotuvėse jau galite įsigyti magiškus ir šventinius advento grožio kalendorius. Šiemet jau turime net 7. Šiandieną apžvelgsiu 5 iš jų. Mūsų Eurokos advento grožio kalendoriuje šiemet slepiasi net 25 viliojančios grožio priemonės. Tikimės, kad kruopščiai atrinktos grožio staigmenos padovanos jums ir jūsų artimiesiems atradimo džiaugsmą, bei sukurs stebuklingą šventų kalėdų ūkimo nuotaiką. Nes visi buvome geri ir visi šiemet esame verti gauti ir dovanoti dovaną sau bei kitiems. Šių metų naujiena – advento kalendorius mergaitėms. Martinella Forever Mermaids advento kalendoriuje rasite grožio priemonės mažosioms princesėms, kad kiekviena diena atneštų smagaus stebuklų laukimo džiaugsmą ir dovanėlę. Essence Ho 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 for Christmas advento kalendorius, kuriame rasite ne 24 veido, akių, lūpų ir nagų priežiūros priemonės bei aksesuarus. Ne 21 priemonė yra sukurta specialiai šiam advento kalendoriui. Katris advento kalendorius Do It Yourself gali tapti puikia dovana, norint pradžiuginti jums brangius žmonės. Katris advento dėžutėje rasite ne 24 grožio priežiūros priemonės ir specialiai lankstymai paruoštas formas, iš kurių sukursite ypatingai šventinį advento kalendorių savo artimiesiems. Beauty Pro advento grožio kalendoriuje rasite 12 įvairių kaukių – veido ir akių odai prižiūrėti, rankoms bei pėdoms puoselėti. Nesvarbu, ar šį kalendorių dovanosite artimam žmogui ar pradžiuginsite save, jame rasite viską, ko reikia, norint atsipalaiduoti bei pasiruošti šventiniam laikotarpiui. Pasirūpinome, kad mūsų lojalūs klientai pirmieji galėtų įsigyti kalendorius už ypatingą kainą. Iki lapkričio 24 dienos su Eurokos lojalumo kortele šiems kalendoriams taikomos nuolaidos. Tad išsirinkite vieną ar net kelis advento kalendorius ir pradžiuginkite save bei savo artimuosius užburinčiais advento grožio kalendoriais, kad švenčių laukti būtų dar smagiau.